Santaros klinikose besigydanti Angelė lukštena mandariną. Moteris sako, mielai užkastų ligoninės kavinėje, bet ji uždaryta. Kiekvieną kartą, kad ėdavau, tai aš stengdavausi eiti. Ir čia nelabai brangu buvo. Tuo, kad uždaryta kavinė, piktinasi ir kiti pacientai. Labai reikalinga. Labai maža ir prie ligonio būdi. Ir kada ateini papietauji ar pavakarieniauji. Čia buvo labai patogu visim. Į daug kas, aš ten einu, kavos išgerti, aš čia ligonį guliu. Tai visi klausia, kur čia buvo kavinė, kur čia buvo kavinė? A, jo, jos nėra. Dabar norėtų nevalgė ir norėtų sužeit kažkur užkas, bet nėra kur. Geriau kavinė būtų užeit kažką, tai kavos išgerti dar kavos. Būtų patogiau kavinė būtų čia. Laikinasi Santaros klinikų vadovas aiškina, kavinė ligoninėje veikė 10 metų, bet dabar nuspręsta apie 80 kvadratinių metrų patalpas atiduoti naujai vaistiniai. Neva jos pageidauja pacientai ir jų artimieji, nors greta viena jau yra. Atsirado šiuolaikiška moderni dar viena valgykla ir maitinimo taškų Santaros klinikose. Kaip yra pakankamai. Tuo pačiu metu pacientai, besigydantys stacionare, kreipiasi į direktoratą per eilę kartų ir nepatenkinti, arba žodis skundžiasi, per nelik didelėmis nepamatuotai kainomis asmeninės higienos reikmenų į medicinos pagalbas priemonių. Laikinasis klinikų vadovas tikisi, kad atsiradus konkurencijai sumažės higienos priemonių ir vaistų kainos. Čia tų vaistinių, dieve, čia va didžiausia vaistinė. Sako, galbūt bus mažesnės kainos, kai konkurencija? Ai, kainos dabar visur didelis. Jau nebus vis. Nemanas, kad konkurencija Nemanau. Konkurse dėl naujos vaistinės steigimo dalyvavo per 20 pretendentų. Nors nugalėtojos išrinktas, konkursas apskųstas teismui ir nežinia, kada vaistinė klinikose atvers duris. Tačiau net ir atidarius naują vaistinę, nėra garantijos, kad medikamentų klinikų pacientai galės nusipirkti pigiau. Pasak sveikatos apsaugos ministro, konkurencija padidėtų, jei vaistinės būtų leistas teikti pačioms ligoninėms. Ligoninės turi savo vidaus vaistinės, kurios aprūpina vaistais ligoninės. Tai yra pacientas, kai guli ir gydosi ligoninė, jis ten vaistus gauna, bet tų vaistų negalima parduoti pacientam. Tai na, vėlgi, jeigu Seimas apsispręstų, kad pritarti tokiam dalykui, tai vėlgi didintų konkurenciją. Kad ligoninės galėtų prekiauti vaistais savose vaistinėse, dar turi pritarti Seimas. Reporterė Aušrinė Ionovienė, Vilnius.